Jonas Valančiūnas, dviejų skirtingų kartų centrai, šiek tiek su viena pergalė ir savo grupėje užėmė paskutinę vietą. Spahonka liko be pergalių šiame turnyre. Tuo metu nelengvai juos paskutinėjame susitikime įveikė Kazanės Uniks krepšininkai. Dabar Jonas Valančiūnas po perimto kamuolio aikštės viduryje gauna rezultatyvų perdavimą iš Martyno Gecevičiaus, užbaigia ataką dėjimu iš Buterlevičius. Strawberry, 1-1 iki galo, metimas netaiklus, Jonas Valančiūnas. Mario Ostinas, nebe pirmos jaunystės, 29 metų amerikietis, kuris pirmą sezoną, atstovauja. Tai iki 5 taškų Valančiūnas. Strawberrys, pirmasis bandymas ir jis yra sėkmingas. Bielicas, Jasaitis ir Strawberrys. 3 iki atakos pabaigos. Strawberrys. Valančiūnas iš toli atakuoti nesiryžo, Jasaitis dar kartą pataiko iš toli. 5 ryto tritaškis. Ir reikia turėti omeny tai, kad ant atsargi... Dabar dar 10 sekundžių. Kuomet galima sužaisti pozicinę ataką, Martynas Gecevičius. Dar vienas tolimas metimas. 5 Martyno taškas, 7 tritaškis. Galbūt reikėtų Vilniečiams iki antrojo kėlinio pabaigos. Danielis Kozlovas pasirodė vietoje Mario Ostino. Gecevičius toliau neprameta nei žaidimo, nei baudos metimo linijos. 14, netgi 15 Martyno. 6% taiklumu iš toli. Jie atakavo gana neblogai, tiesa tą darė pakankamai retai. Tik tai 3 metimai, iš jų 2 pasiekė tikslą nuo baudos metimo linijos. 3 iš 4. 9, vos 9 atkovoti kamuoliai, taip pat žaidimu. Valančiūnas pranoksta ir Petvajų, ir Timofenka, Milkas Bielica, dovanėlė jam. Visiškas krachas svečių komandos žaidime, apie gynybą. Maksimui Kornienka, šis iš vidutinio nuotolio nepataiko. Jasaitis, Jonas Valančiūnas iš viršaus. Pro ką tik tai dabar nepataikus Maksimo Kornienka, 87-48. 13 iš 15 vienu metu turėjo Vilniaus krepšininkai, po to prametė iš eilės 10. 13:55, kuomet tiesiogiai transliuosime Škotijos Premier lygos